Kokia tavo istorija su koviniu sportu? Viskas prasidėjo nuo 11 metų, kai aš su savo geru draugu Arnoldu Baranovu mes atėjome į Kudo treniruotės. Čia buvo Vilniui, Sportoj, ten kur fabrikas, nežinau, netgi pas pas Aleksandrą Dekteriovą. Mes ten lankėm apie metus kažkur. Bet žinot, ten tas toks lankymas, kai vaikas esi, tai ten, tokia daugiau gimnastika ir panašiai. Tada tas pats draugas perėjo į graikų romėnų imtynės, ir jis sako, va, žiūrėk, sako, čia tokios imtynės eina, sako, gal noriu ateiti kartu, pabandyti. Sakau, gerai, einam, pabandysim. Tai kažkaip taip gavosi, kad nuo 9 klasės iki 12 aš mokiausi Ozo gimnazijoje, tai yra sporto mokykloje, sportinį klasį, tai buvo 2 treniruotės į dieną, buvo specialiai pagal tas treniruotės sudarytas grafikas mokymosi. Tai ten iki 12 klasės kaip ir sportavau, atsibuvau. Aišku, ten turėjau labai rimtą traumą, tai nuo 11 iki 12 klasės gydžiausi tas traumas. O vėliau, baigus mokyklą, atėjau čionais, į Smauglį. Pradėjau savo MMA ir graplingo karjerą. Jau tuo metu žinojai, kas yra MMA ir graplingas? Jo, tai labai įdomiai. Su graplingu iš vis susipažinau gal 14 metų. Kažkaip dar tik tai Facebookas pradėjo kurtis ir ateina man tokia žinutė iš Richardo Piepolio. Ten sako, va, matau, kad sako, tu čia graikų romėnų užsiemi, sako, būtų labai įdomu pasižiūrėti, kaip atrodo, kaip ten ir panašiai. Tai jisai pakvietė į tokią treniruotę, Smauglių vadinamą treniruotę, kurios pasižymi labai ilgom treniruotėm, ten gal buvo apie 5-6 valandas. Išbandžiau pirmą treniruotę, po tos treniruotės išėjau ir pasakiau, kad aš į gyvenime neateisiu. Sąžiningai tuo metu nepatiko. Ir kažkaip aš tada dar buvau užsikabinęs už graikų romėnų imtynių, bet vėliau, kaip ir sakiau, patyriau traumą. Po traumos išsigydymo, supratau, kad reikia kažką veikti. O iššokti jau tai graikų romėnų imtynių tą traukinį, kai tu esi metus pertrauką padaręs, yra labai sunku ganėtinai, nes visi užprogresavo ir tu gaunasi, kad toks vietoj stovi. Plius dar ir psichologinę tokią traumą turėjau, kad įžengdamas į kilimą, negalėjau nieko daryti. Tiesiog pas man tas priekinį kryžminį raištį buvo plyšę ir meniskas, tai tą pilną kelio rekonstrukciją darė. Tai realiai metus turėjau pailsėti ir po to vis tiek kažkaip, kai padarai tą pirmą žingsnį prie to kilimo ir tokią psichologinę traumą turėjau. Tai negalėjau aš kažkaip savęs pastumti sportuoti, reikėjo man kažkaip aplinką pakeisti. Tai Richardo dėka, esu čia. Bet pamiršai tą savo pažadą, kad daugiau niekada negrįši pas Smauglius, ar ne, kažkaip vis tiek? Tai čia toks kvailas buvo paauglystės pažadas iš tikrųjų, nes grįžau ir labai patenkintas, kad aš esu čia, tai man atvėrė tokį naują gyvenimo, tokį lapą, sportinį gyvenimo lapą. Ir nuo čia labai daug kas prasidėjo ir tikrai labai daug tų laimėjimų įvairių. Tik džiaugiuosi už tai, kad aš Man labai esu čia. patinka tas klausimas, kai sportininkai užsimena apie laimėjimus, jis sakau, išvardink. Ir aš žinau, kad jūs ten turit galbūt, nežinau, kiek puslapių tą sąrašą. Tai Danieliau pas tave kelių puslapių sąrašas laimėjimų? Dėl puslapių nežinau, tikrai medalių tų pačių ir diplomų netrūksta. Yra tikrai svarbus laimėjimai, tai, ten nekalbu ten Lietuvos, ten Baltijos, Europos IGF laimėjimai graplingo. Tada turbūt vieni svarbiausių, tai man asmeniškai tai yra ADCC Europos absoliučios svorio kategorijos laimėta taurė. Tai ten tikrai prieš labai pajėgius varžovus laimėjau. Tai toks netgi iki šiol lentynos ta taurė stovi ir tai kartais, kai atsikeli, pasižiūri, tas tokia nostalgija pasižiūri, geras, čia tikrai buvo sunkus čempionatas ir aš čia sugebėjau laimėti. Kas liečia MMA, tai šiaip visi laimėjimai yra svarbus. Kiekviena kova turi kažkokią tokią cinkelę, kažkokią tokią prisiminimą, kad kažkur buvo lengva, kažkur buvo sunku, bet jeigu tai paklausius, tai beveik visą savo kovą atsimenu. Kiek profesionalių dabar MMA kovų skaičiuoja? Šiuo metu pas mane 2-0 yra, tai čia Vilniuje pradėjau. Šiaip ganėtinai kai kurie sako, kad aš jau vėlai pradėjau, nes... Aš ir norėjau sakyti, kad tas profesionalų 2-0 toksai kukliai labai skamba, ar ne? Jo, kukliai skamba dėl to, kad
nežinau, kažkaip taip klostėsi, toj pasakysiu, nuo COVID laikų, mes jau norėjom sukovoti profesionalias tas kovas ir taip buvo, kad pavyzdžiui, tu ruošiesi, ateina pasiūlymas iš užsienio, sako, vat, čia sako, gal kovosi, sakau, jo kovosi, mes pradedam ruoštis, tai varžovas atsisako, tai varžovui trauma, tai ten dar kažkokios aplinkybės, vėliau apsisuka tas ratas, tada pas mane kažkas nutinka, tai traumos tai ir panašiai. Ir taip gavosi, kad irgi 21 metais turėjau antrą kelią susiplėšiau, vėl antrą kryžminiai, meniskai, varžtai, rekonstrukcijos to kelio, nu žodžiu, ir vėl aš tenais metus reabilitavausi. Ir žodžiu, taip kažkaip nesiklostė ir aš jau galvoju, nu gal čia man kaip nežinau, nelemta, gal kažkaip kovoti. Tai, nu bet įvyko kaip įvyko, 27 metų prasivedžiau 2 dabar kovas ir gerai prasivedžiau, visas užbaigiau pirmam raunde, tai vadinasi taip ir turėjo būti. Bet palauk, MMA, paprastai kalbėkime, pas tai bazė imtynės, ne greplingas, MMA nėra tik tai, matėm tave ir smūgiuojant, ir parbloškianti priešininkus, iš kur smūgiavimas? Tai smūgiavimas, tai pačią pirmą bazę, tai Richardas Piepolis pateikė. Tai vis tiek, kai atėjau į šitą salę, tai atėjau kaip sportuoti MMA. Aš negalvau, kad aš labai užsikabinsiu ant to graplingo, bet taip gavosi, kad pradėjom ir graplingą ir automatiškai ir smūgiuoti. Ir taip gavosi, kad ir ten man pradėjo, nu taip patiko visai maloniai ir tas pats ir MMA kažkaip, nežinau, ta tokia gal, nu, ta smūgiavimo technika. Man buvo gal pradžioj sunku persilaužti. Bet kažkaip užsikabinau ir patiko ir pradėjau tobulinti save ne tik imtynių pusė, bet ir smūgiavimą. Tai ir smūgiavimą, ir kitur nueini, tą patį Valetudo nueini pas Augustą Šalkauską, tada ten Trakuose turiu tokį treneriuką bokso, irgi povedam su juo, tai ganėtinai taip visose aspektuose. Palauk, Danielio, tai aš kiek suprantu, viskas yra ok, MMA yra reikalaujantis daug laiko, bet aš suprantu, kol kas vien iš kovų negali gyventi, ar ne? Taip. Yra darbas, nežinau, laisvalaikis kažkoks ir panašiai. Tai kaip susidėlioti tą parą arba savaitę, mėnesį, kaip visur spėti ir Trakus, ir pas vieną trenerį, į vieną salę, čia pas save, į pas Mauglį, visur spėji ir dar pasirengimas, aš žinau, ką reiškia pasirengimas ir kiek ten problemų ir paskutinės savaitės būna labai sunkios tiek psichologiškai, tiek fiziškai. Kaip čia, kiek aukoji ir kokia siekiamybė? Tai gaunas taip, kad šiaip dirbu aš dar geodezininkų, matininkų. Tai šiaip mano dienotvarkė yra tokia. Pavyzdžiui, aš pirmadienį, trečiadienį, penktadienį dirbu Trakuose. Tai gaunasi atvažiuoju ryte į darbą, padirbi iki 12, turiu nuo 12 iki ten pusę 2 tam tikrą tarpą, kur aš bėgu sportuoti. Tada aš per pietus pasportuoju, grįžtu greit pavalgau, tada vėl bėgu dirbti ir po darbų iškart važiuoju čia į Smauglį arba į kitą klubą, kur, atitinkamai, kokiom varžybom ruošiuosi ir panašiai. Tai ir tokia pas man rutina ir taip kiekvieną dieną po 2 treniruotės darau ir derinu su darbu. Kažkaip, nežinau jau kiek, jau turbūt metai, gal 5-6 taip, tokia rutina. Koks tikslas? Tas galutinis, sakykime, tavo karjeros vizija, apie ką svajoji, kur manai nuves šis kelias? Šiaip čia yra toks kaip ir kovotojo kelias. Aš jau, jeigu taip rimtai, aš tai irgi svarsčiau, galvoju, gerai, aš čia sportuoju, tiek atiduodu savęs ir galvoju, ir kur aš eisiu, kokie tikslai man ir panašiai. Tai pradžioj kaip ir galvojau prieš ateinant čia, galvojau, kad čia tiesiog bus mano kaip hobis mano. Kaip karo nuleidimas po darbo dienos. Jo, panašiai, galima taip pasakyti, bet aš kai čia įsivėliau, kaip pasakyti, šitą visą MMA bendruomenę, supratau, kad aš turiu kažkokių ambicijų, noriu kažką įrodyti savo. Tai šiuo metu, tai svarstau tikrai, noriu dar čia kelias kovas Lietuvoje sukovoti ir noriu pabandyti Japoniją išvažiuoti. Į Raizeną, man labai patinka, kažkaip į tą Raizeną žiūriu su tokia nostalgija, prisimenant Praido laikus ir panašiai. Ten didelės tos arenos, tai tas mane labai žavi. Tai vienas gal iš tokių didesnių tikslų būtų. O buvo laikai, kai taip drąsiai niekas nešnekėdavo apie užsienį?
Tai buvo, aš manau, žiūrėkit, mes dabar vis tiek progresuojam, kodėl negalime mes svajoti apie tą užsienį. Aš suprantu, kad ta Lietuva yra mažiau nei 3 milijonų šalis, nedidelė, bet mes turim visas galimybės. Tikrai mes turime gerus trenerius, mes turime salės. Aišku, gal ten norėtųsi tom tikrų rėmėjų, kai kurių, kad ten galėtų tau padėti, nes vis tiek išvažiavimas į užsienį, stovyklas ir panašiai tai labai daug kainuoja, o nėra taip, kad federacijos mums kažkiek padėtų. Mes turime patys savo lėšom arba kažkieno pagalbą gauti tų pinigų. Tai bet šiaip, jeigu žmogus nori, jeigu tikrai jis nori, tai jis viską pasieks. Nesvarbu ten kokiais keliais nueis. O Danieliau, kaip reaguoja bendradarbiai arba kas nors, žinant tavo, jau čia net ne hobį, o tai, ko užsiėmė, vis tiek ir antraštės mato, žiniasklaida tikrai jau esi ir nuotraukos yra, ir tos nuotraukos, kur tu atrodo, tenais jau labai agresyviai bandai kažkam skaudą padaryti, ar ne? Kaip reaguoja žmonės, kai sužino, kad... Tai... Pirmiausiai ausis turbūt pasižiūrė. Jo, ausis, tai aišku, bet žinokit, ne visi dar supranta, dėl ko tokias ausis, kai kuriem, kaip pasakai, ten klaus, sako, tai kas čia su tavo ausim, gal čia, sako, gal įgimtas kažkokias defektai kažkokie, sako, ne, čia, sako, nuo imtynių, čia, sako, kremzlės suslūžta. Tai o šiaip dėl kolegų, tai tikrai labai džiaugiuosi, kad turiu labai gerą kolektyvą, kolegės labai mane palaiko, mato tai, ką aš darau. Pavyzdžiui, kolegės, kai kurios tai netgi pačios sportuoja, neaišku, ten ne MMA, ten ne kovinį sportą, o ten vaikšto į salę, jas irgi tai motyvuoja. Tada labai džiaugiuosi, kad mano labai vadovas lojalus Rolandas Paškonis, jisai irgi užsikabinęs ant to kovinio sporto, jis ten pats boksuojasi, tai jisai tą visą mano judėjimą, idėją tai palaiko ir aš jaučiu tą palaikymą, tai tas labai svarbu, kai yra toksai stiprus užnugaris, kur tu gali eiti į priekį, tai tas labai džiugina. Baisu kartais, aš kalbu apie tą karjerą, ne? Kai tu supratai, kad tai bus, ne tik tai hobis, ne tik tai tas garo nuleidimas, bet karjera, turi svajonę, ne Raizonas. Pačiam nebūna kartais baisu pagalvoti apie savo svajonės, arba kad galbūt, palauk, tai jeigu dabar tau Raizonas kontraktą paduotų, tada neišsigastum, kokia tai situacija. Žinai, mes kartais savo svajonių bijom. Ne, tai būtų kvaila, jeigu aš išsigaščiau, tai link ko aš einu. Tai aišku, ten dėčiau tą parašą ir... Žiūrėdamas. Ne, aišku, važiuojam. Tai aš suprantu, kad laikas tai bėga greit labai ir atrodo, tu gali... Kiekvienas žmogus kabinasi už kažkokio šiaudo, kad pasiektų savo svajonę. Tai jeigu man dabar šiuo momentu pateiktų tą sutartį, tai aš bet kokiu atveju pasirašyčiau. Ir tikrai ir drąsiai pasirašyčiau, padėčiau tą parašą, su savo komandai išvažiuotume į Japoniją kovoti. 2 kovos profesionalios, abi baigtos pirmosiuose raunduose, man regis, viena labai greitai, kita šiek tiek ilgiau užtruko. Taip. Bet skirtingai baigėsi. Taip. Tai turi savo mėgstamiausią, nežinau, laužimą arba šiaip būdą, kurio kiekvieną kartą galvoju, norėčiau baigti taip kovą. Šiaip tai, kai tu įeini į tą narvą ir antrą tą kovą ringe buvo, tai nėra taip, kad tu kažkaip norėtum. Aš nežinau, pavyzdžiui, man toks jausmas, aš įeinu jau į tą oktogoną arba į tą ringą ir aš atsijungiu. Pavyzdžiui, aš matau savo varžovą, aš matau save ir aš suprantu, kad turi būti 2 rolės. Tai yra vienas turi būti medžiotas, kitas turi būti auka. Ir aš visada nustatau, kad mano varžovas yra auka. Tai yra aš bet kokiu atveju aš turiu nugalėti. Aišku, ten jau vėliau ten gal kovos eigoje, tu jau ten pradedi mąstyti, kaip tu gali užbaigti, ten gali ar gražiau, ar grubiau ir panašiai. Bet šiaip nėra tokio, kad ten kažkokio ten favoritinio mano ten laužimo, smaugimo, bet visada norisi užbaigti kuo anksčiau laiko kovas. Tai tas gal toks momentas. Norėjau sakyti, kad bet pats užbėga įvykiams už akių, pasakai, kad yra vienas medžiotojas, kitas auka ir galvoja, priešininkas turbūt irgi galvoja, kad jisai medžiotojas yra ir kai susitinka 2 medžiotojai, turbūt įdomiausiai yra. Jo, taip, tiesa. Nes manau, kad taip kartais tikrai irgi nutinka. Bet 2 kariai susitinka, tai tas turbūt ir parodo tą visą kovos meno grožį, kai tu
vos negalima sakyti, kaip modernus gladiatoriai, kaip už savo gyvybę kovoja. Tai vat, panašiai. MMA turbūt vis dar turim tą išskirtinumą, kad yra, kaip pats minėjai, viena kova narve, kita ringe. Jeigu paprašyčiau palyginti, kur pačiam ne tai, kad smagiau, bet kur yra pliusai, minusai, tiek narvo arba ringo, žinau, kad ringe galbūt nėra patogu, kai už ringo virvių kažkiek nuslysta, tai reikia grįžti kažkiek arčiau, tarsi tas žaidimas nusitraukia. Pačiam kur smagiau, narvas ar ringas? Tai bet kokiu atveju tai narve, dėl to, kad visų pirma tai įvaizdis, tai yra tikras MMA įvaizdis, nes mes žinom, kad pirmos tos kovos tikrai prasidėjo narve, tą patį paimkit pirmą UFC, tai čia tokia jau, tai tokia ikona jau MMA yra. Tada antras momentas, dėl ko narve, tai visų pirma tai yra patogumai, antras momentas imtynininkam yra didesnės galimybės atsiskleisti, tai yra, kai darbas prie sienos būna, tai yra prie to narvo, tai yra jau daugiau galimybių, pargriovimų, kontrolės ir panašiai. Bet nežinau, kažkaip ir kovodamas dabar ir ringė, tai nežinau, kai tu žinai, pas tau yra užduotis, tai yra užbaigti kovą anksčiau laiko, tai čia žinot, čia tas ringas nelabai ten gali ir maišyti. Na, tik tai neprispausi prie ringo virvių, taip turbūt. Jo, tik tai, kad neprispausi, o šiaip nežinau, geram kovotojui nemanau, kad tai turėtų trukdyti. Ringo virvės netrukdo, ar ne? Jo. Geram MMA kovotojui. Jo, tai čia, žinot, čia. Aišku, ten, kai susitinka jau du tokie jau vienodo lygio, tai ten bet koks faktas gali lemti ten tą laimėjimą, bet šiaip, aišku, prioritetas yra narvas, tai yra su visais patogumais, tai yra, kaip ir sakau, tai ikona, tai to grinai narvo, tada tie visi prispaudimai, tai kas yra imtynininkui tik tai pliusai. Smūgiuotojui, pavyzdžiui, jeigu tavo bazinis stilius yra smūgiavimas, tai gal jo, tada ringas gal geriau, nes tada gali judėti, pasinaudoti tom virvėm, atsitraukimui ir panašiai. Turėjai visą laiką idealą MMA pasaulyje? Ką stebėjai, žiūrėjai, iš ko galbūt bandai kažko išmokti arba sulėtintai po kadrą žiūrėjai, ką daro, buvo toksai? Šiaip ganėtinai stebiu labai daug turnyrų, pasižiūriu ten į UFC, šiaip didžiuosius turnyrus pasižiūriu, kad kažkoks vienas kovotas, aš tokio neturiu idealo. Ten, pavyzdžiui, iš kiekvieno varžovo kažką pasiemi ten, po tokį nedidelę dalelę, nes vis tiek visi per savo kovą bando parodyti savo stipriasias pusės. Tai pavyzdžiui, iš tų stipriųjų, tai tu tą patį gali paimti McGregorą, pasižiūrėti, kaip visi ten heitina, bet iš tikrųjų reikia pasižiūrėti, kaip jisai moka per kovą atsipalaiduoti, nes tie jo tikslus smūgiai pasiekiami vien tik per jo atsipalaidavimą, kad žmogus neįsitempęs yra ir panašiai. Tai bet kokiu atveju tu gali paimti Khabibą Nurmagomedovą, tai ten jo yra klasikinės imtynės, tai yra jo visi pargriovimai, tai yra kontrolė, tai kai atrodo, kad 70 kg žmogus atsigula ant žmogaus ir tas žmogus sako, toks jausmas, kad ant mane, sako, toną kažkokią guli, sako, aš net pajudėti negaliu, tai tai ir parodo tokie, kaip jie gali savo stipriasias pusės, tai yra savo stipriasias pusės parodyti, tai yra paslėpus savo silpnasias. Tai yra, žinom, kad Khabibas nėra ten labai stiprus smūgiuotojas, bet jisai savo imtynėm tiesiog plėšo visus. Tai sakau, iš kiekvieno žmogaus gali kažką, tai yra žmogaus kovoto, kažką gali po truputį paimti. Tai bandau kažką paimti, kažką sulipdyti. Aš gal noriu, kad apie mane kas nors kalbėtų, kad sakytų, žiūrėkit, Danielius buvo, jo, ganėtinai geras kovotas, tikrai taip. Kažką galima iš jo paimti. Tai labai tikiuosi, kad ateityje ateinančios kartos galėtų pasakyti, sako, Danielius darydavo taip ir taip, jam visai gerai sekdavosi, reikia ir mums kažką iš jo paimti. Dar vienas tikslas, ar ne, karjera? Jo. Faktas, kad vis tiek kažką norisi palikti po savęs, kad kažkaip, nežinau, tai yra iš tos kovinės pusės norisi palikti ne apie kalbėjimus kažkokius ten treštokus, o grinai apie tą kovinės pusės, kad žmogus buvo techniškas, kad tiek metų atidavęs jisai sporto salėje turi ką parodyti, kažką naujo parodyti. Tai to ir norisi. Užsiminė apie treštoką, prieš tai kalbėjome apie tas bendras treniruotės ar ne, galbūt kitose salėse. Ir aš jau supratau, kad su MMA Lietuvos kovotojais jau praktiškai nėra reikalo klausti, su kuo norėtum susitikti ateityje ir dar kažką.
Nes atrodo, kad jūs susibėgat dažniausiai arba vienoje, arba kitoje salėje. Net dažniausiai turbūt pas Lauryną Urbanavičių Valetudą, ar nesusirinkat. Tai jau ten jūsų vienas prieš kitą ringe arba narve sunkiai ir be pastatysi, nes visi kuo puikiausiai vienas kitą pažįstat ir priešų nėra, ne? Ta bendruomenė tokia vieninga Lietuvoje darosi, jinai jau kurį laiką. Jo, bet matot, yra problema tame, kokie yra žmogaus tikslai. Jeigu, pavyzdžiui, mano tikslas būtų čia vietiniai rinkoje būti, pavyzdžiui, ten vietinė kažkokia žvaigždė ir panašiai, tada jo, būtų prasmė kažką iškviesti. Ten, pavyzdžiui, mano svorio yra labai stiprus kovotojai, tas pats Kondratavičius, Naglis Kanišauskas. Tai jeigu mano tikslas būtų būti geriausiu Lietuvoje, tai man reikėtų tada juos kviesti kovą. Bet šiaip mano tikslų tokių nėra, mano tikslai yra kažkur į užsienį, tai yra aš noriu savo, tas ambicijas parodyti kitur. Tai yra. Jeigu mano būtų tikslas vien tik Lietuvoje būti geriausiu, tai tikrai aš, tai va, dabar sėdėtume mes vis ir kviestume. Visus iš eilės. Tai visus iš eilės ten vardinčiau, ten man atrodo Erikas dar Golubovskis mano svorį, ten, žodžiu, reikėtų pasižiūrėti visą pilną sąrašą. Bet... Ir su Dominyku Dirkščiu galėtum išėti, jis ten mėgsta visokiausias. Ten jisai kažkada siūlė šitą boksą ten už 1000 eurų, tai aš galiu jam ir už 1000 eurų pasiūlyti ir graplingo kovą. Tai ką čia? Kaip sakant, jokių problemų, ne 1000 eurų svarbiausia. Taip. Realiai dabar taip. Aš suprantu, kad visą laiką yra planas. Sakai, kad dar porą kovų Lietuvoje ir po to Ryzen. Tačiau toksai jau konkretus planas. Čia yra mano tikslas. Jo, ir po to užsišvies, kad japonai pamatytų, ar ne? Dėl ko japonai? Visų pirma, dėl to, kad mūsų yra toks stilius daugiau imtynių, tai yra parterio. Ir eilę metų japonai mėgsta, tai jie supranta, kas yra parteriai. Lietuvoje ir Europoje dar nėra tokio mentaliteto, gal jie ten nelabai ir supranta dėl to parterio. Na, pasižiūrėkime ir UFC. Jeigu vyksta didelis renginys pats, jeigu stebi, matai, kad jeigu ilgiau parterių užsibūna žmonės, gyvai stebintys žiūrovai išsako savo nuomonę. Tai aš niekada nesuprantu, ar dėl to, kad jie prastai mato, na, sakykime, jeigu tu toliau sėdė, tu ten matai tą narvą ir ten tiesiog gulinčių žmonės, o ten smulkių judesių nematai. Ar tiesiog visi ištroški yra kraujo ir kuo daugiau ten visokiausių prakirtimų ir panašiai. Tai tas supratimas, žinai, yra turbūt ir apie pateikimą, ir apie tai, kokie meistrai susitinka ir ką daro, ar ne, parterį. Tai čia tiesiog šiek tiek tave pertraukiau, bet aš apie tą supratimą, kad turbūt tiesiog žmonės galbūt pramogos labiau ištroškia, ar ne? Mes vis dažniau matome, kad iš profesionalių kovų, MMA kovų, arba netgi to paties kickbokso, arba Muay Thai niekam nepatinka, kai ten stovi ir tyrinėja, ten žiūri, kur pas save gynybai spraga, ten priekinė ranka pagazdina ir panašiai, ar ne? Visi dabar tokia greito actiono nori. Tai... Jo, tai žiūrėkit, labai paprastai dabar. Boksas yra viena seniausių sporto šakų. Ir aš manau, kad jau yra tasai genuose, kad boksuoti, smūgiavimas vis tiek pritraukia. Pavyzdžiui, kas liečia imtynės, negrinai džiudžitsu, graplingas, imtynės parterį, jinai labai jauna dar. Ganėtinai jauna tikrai, jai ten gal apie 100, gal šiek tiek metų, kai jau nuo to laiko pradėjo kažkiek vystytis. Tai dar, Europos ir vakarų kultūrai tai dar nelabai yra priimtina tos imtynės. Kas liečia Japoniją, kaip žino, tai Japonija tai yra dziudo kalvė, tas pats visas tas džiudžitsu irgi ten labai yra populiaru ir žmonės netgi ateidami areną, į MMA kovą, jie mato, kaip, pavyzdžiui, kažkoks varžovas ten parsigriauna kitą ir jau ten prasideda tie kažkokie imtynių veiksmai. Tai jiems yra, kai jie supranta tai, kas vyksta, tai jiems yra įdomu, netgi įdomiau negu kaip smūgiuoti. Tai toks ir yra gal skirtumas tarp Europos ir vakarų kultūros ir rytų kultūros. Tai, kad gal yra daugiau to suvokimo. Kai yra tas suvokimas apie tas graplingą, džiudžitsu, tai jiems tas yra ir įdomiau. Tai kokiu dabar tų dviejų kovų norėtum Lietuvoje? Nes dabar viskas greitai, niekas nespėja pažiūrėti, kas yra Danielius. Kaip sakau, greitos kovos taip įspūdinga, bet niekas tada nežino, ta prasme, kokie gebėjimai yra paties kovotojo. Žinot, šiaip, aš jau ten
kaip daug kas sako, nu va, tu ten gal gali kažką pasirinkti, kažką panašiai, nu ne, aš jau negaliu pasirinkti taip labai varžovų, dėl to, kad... Su 2-0 taip negaliu. Jo, tai esmė tame su 2-0 ir vis tiek jau 27 metai, tai aš žinau, kad su kiekvienais metais vis jau mano traukinys taip gali išvažiuoti po truputį. Na taip, turim pavyzdžių, kai užsilaikę yra. Taip, tai va, aš nenoriu užsilaikyti, tai žinokit, man ką organizacija duoda, netgi ir va, mano pirma kur kova buvo prieš Redcliffą, tai va, atrodo labai didelė patirtis buvo, bet aš iškart sakiau, kad gerai, mes važiuojam, įimam varžovą ir einam kovoti, sakau. Nu, čia mano yra galimybė, kur aš turiu kovoti. Tai nesvarbu, ten ką duos, tą duos, sakau. Aš ir taip čia kiekvieną dieną toj salėje, sakau, aš čia prakaituoju, čia su vienais geriausiais kovotojais, čia prakaituoju, ko man bijoti, Čia sakau, čia gali būti mano dar vienintelė galimybė, kur galiu parodyti save. Tai turiu viską imti. Tai dabar kita kova, kiek suprantu, vasarį turėtų būti. Ne, bus kovo 22 dieną. Kovo 22 dieną. Jo, kovo 22 dieną, tai laukiu kažkokių detalių, kaip, kas, koks varžovas. Dar kol kas nieko nežinau, bet kad kovosiu, tai tikrai taip. Ką paduos, tą su to ir kovosi. Taip. Paskutinis klausimas. Kažkaip pačioj pradžioj užsiminė ir aš dabar netgi įdomu pasidarė tą smauglių treniruotę. Dabar matau tą užrašą smauglys Litveinė. Ir galvoju, tai kas yra tos smauglių treniruotės, kur, sakai, 5-6 valandas trunka? Kas tai yra per išbandymas ir atrakcija tokia? Jo, tai anksčiau dar kai mano karta, gal buvo dar senesnė karta, tai vat, treneris darydavo šeštadienį, sekmadienį ilgas treniruotės, tai būdavo po 5-6 valandas. Jo, tai... net nenoriu įsivaizduoti, tiesą pasakius, bet pasak. Jo, tai vat, grinai ta jo metodika ir išugdė tokius stiprius kovotus, nes tikrai kas liečia greplingą, kas liečia imtynės, tai dėl ko smauglys dominuoja eilę metų. Dėl to, kad yra tam tikra metodika ir ta metodika jau kiek eilę metų pasteisina. Jo, būna sunkios treniruotės, tikrai nepasakysiu, atrodo daugiau tokios psichologiškai sunkios, nes didžiausias yra priešas, tai tavo laikrodis. Atrodo, tu darai techniką, darai ir tu savo sakai, blema, nepažiūrėk į laikrodį, Tu tik kai pasižiūri į tą laikrodį, ten, pavyzdžiui, praėjo tik tai valandą ir viskas, ir tavo laiko sustoja. Ir tau atrodo, kad tu darai, pavyzdžiui, techniką, tau atrodo, kad tu pusę valandos darai tą techniką, pasižiūri į laikrodį ir tik praėjo 10 minučių. Nu, žodžiu, ten tas 6 valandas ant tiek užsitęsė, ten atrodo amžinybė. Tai vad, bet ta metodika labai pasteisina. Tikrai turim įspūdingai daug gerų kovotojų. Čia va, Tomas Mirnovas, Kasparas Strazdas, Arnas Šaduika, dabar va, iš mūsų mokyklos perėjo į Lenkiją, dabar Nikita Berkovičius. Tai tikrai ir eilė dabar tokių naujų netgi kartų atėjo, tikrai gerų. Ir eilę metų, aš nežinau, jau treneris pas mus nuo 95, jeigu neklystų metų, jau tą smauglio propagavimą daro ir tiek metų išsilaikyti ir būti imtynių aukštam lygiai, tai čia, nežinau, čia be žodžių, čia tiesiog, nežinau net ką pasakyti, tai yra verta pagarbos. Tai didžiausia duoklė turim atiduoti jam už tai, kad jis visą save atiduoda šitai veiklai ir žiūrėkit, mes turim kokius vaisius rezultatus. Mes rodom ir tarptautinėse arenose rezultatus. Tas graplingo pro kovas važiuojam, laimim medalius. Džiugu.